Aš nenoriu mokėti už vardą, ką daryti, sulaukiau tokio klausimo. Aišku, klausimas susijęs su to, kad žmogus nori naudoti legaliai programas ir nenori mokėti už vardą. Taip pat teikiu keletą vardo alternatyvų, kurios tikrai vertos dėmesio. Pradėsiu gal nuo tokios alternatyvos, kuri man nelabai pačiam patinka, bet jinai vertos dėmesio ir kuriems tikrai patinka, tai LibreOffice arba LibreOffice. Jie yra visiškai nemokama. Tik tiek, kad kartais užgadina dokumentų išdėstymus, jeigu atidarai doksus arba bet kokį Microsofto failą. Tai šitą alternatyvą vertinčiau kokiais 7/10. Tada iš kitų alternatyvų, ką pasiūlyčiau, tai tada būtų OpenOffice'as. Nu, man nesuvokiama, kaip jo naudotis, bet kitiems yra, kam jis labai patinka. Jis šiek tiek laikomas geresniu už LibreOffice ir palaikomas daugiau kalbų. Aišku, tave tarpė tiek LibreOffice'as, tiek OpenOffice'as palaiko lietuvių kalbą. Du ir galiausiai pirma alternatyva, mano mėgstamiausia, tai OnlyOffice'as. Aš jam duodu 9/10, nes jis yra ten tokių kliurkų, bet šiaip labai gera programa ir labai panaši į Microsoft Office'ą su pradinėm funkcijom, kai kurių funkcijų neturi, bet, nu, principė, ko reikia daugeliu vartotojų, viską turi ir yra labiausiai panašiausias į Word. Didžiausias gal minusas tai, kad viskas pagrindė anglų kalba ir nėra lietuvių kalbos, nors privalumas, kad tikrai galima pasirinkti dokumento kalbą, kad yra lietuvių, ir dokumento kalbos tikrinimą irgi yra lietuvių kalba. Tai kiek turi tokių kliurkų, kad kartais ilgai atidarinėja dokumentus, kalba nėra lietuvių kalbos, kai kuriems labai nepatogu, bet iš esmės LibreOffice'as, OpenOffice'as ir OnlyOffice'as, trys tokios alternatyvos. Tiems, kas nenori mokėti už Microsoft Word'ą. Tai ką, jeigu norite daugiau tokių sąrašų, tai prenumeruokite Blender Lietuvą, užduokite klausimus komentaruose, jeigu turite jų, ir susitiksime kitose vaizdo įrašuose.